tuo blogiau faktams. Problema nėra ta, kad žmonės mažiau jaučia atsakomybę už savo netinkamą elgesį, jei mano, kad kiti bus laikomi kolektyviai atsakingais už žalą. Problema ta, kad kolektyvinė atsakomybė skatina žmonės jaustis atsakingais ir baudžiamiems ne tada, kai jie elgesi teisingai. Vadinasi, bausmė nebėra paskata. Kolektyvinės atsakomybės prisėmimas pakerta pačią atsakomybės koncepciją, nes skatina žmonės nepaisyti, o nepaklusti moralės struktūroms. Markas Raifas, terorizmas, atpildas ir kolektyvinė atsakomybė. Tuo blogiau faktams. Labadiena, čia laida Tuo blogiau faktams. Prie mikrofono aš, Viktoras Bachmetjevas. Ir aš, Paulius Girtenas. Ir šiandien su Paulium diskutuojam tema, ar individas atsakingas už valstybės veiksmus. Aš pabandysiu ginti tezę, kad individas yra atsakingas už valstybės veiksmus. Nors be abejo, turbūt pirma reakcija, pirma intuicija nemažai daliai žmonių ir klausytojų bus, kad negali individas prisimti atsakomybės už kažką, kas nėra pilnai priklausomas nuo jo paties. Ir aš pabandysiu ginti tą tezę dviem tokiais nemažais plačiais argumentais. Vienas iš jų, man atrodo, kad neretai, kalbėdami apie atsakomybę, mes suplakam į vieną atsakomybės ir kaltės sąvokos. Todėl manome, kad tas, kuris yra atsakingas už kažką automatiškai, tam kažkam sulūžus, blogai pasielgus ir taip toliau, tas asmuo tampa tuo pačiu ir kaltas. Aš manau, kad tai šitas suplakimas, nors ir suprantamas, nėra teisingas. Aš galiu būti už kažką atsakingas, tačiau likti be kalties, kai tas kažkas elgiasi negerai. Nu, čia visi tie, kas turi vaikų, manau, iškart supras, apie ką aš kalbu. Kiekvienas tėvas ar mama yra atsakingas už savo vaiką, be jokios abejonės, tačiau tas vaikas išlieka tuo pačiu reikšminga prasme autonomišku subjektu. Ir mes tikrai nelaikom tėvų kaltais, kai vaikas prasižengia, padaro nusikaltimą ar panašiai. Vis tik ta atsakomybė yra čia svarbu. Atsakomybė reiškia, kad tu gali dalyvauti kažkame, tačiau nebūtinai ta atsakomybė pavirs kalte. Čia vienas dalykas, o kitas dalykas be abejo žymiai reikšmingesnis ir svarbesnis šitam kontekste yra įtampa tarp individualios ir kolektyvinės atsakomybės. Ir na, mes jau žinom tą truizmą, tokią banalybę, kad kolektyvinės kaltės ir kolektyvinės atsakomybės nėra. Kiekvienas yra atsakingas individualiai ir aš manau, kad iš principo be abejo su tuo galima sutikti, kai mes kalbam apie moralinę atsakomybę ir kai mes kalbam apie juridinę arba teisinę atsakomybę. Tiek moralėje, tiek teisėje mes galim kalbėti tik tai apie individualias atsakomybės ir niekada moraliai mes nekalbėsim kalbėti apie atsakomybę žmonių visumos, visą laiką galėsim kalbėti tik apie atskirų veikėjų atsakomybę ir lygiai tas pats, mano supratimu, vyksta teisė, kai tarkim, Niurnbergo procese, Niurnbergo tribunolė yra teisiami nacija, teisiami būtent ne kolektyviai, o teisiami po vieną, aiškinantis kiekvieno individualų indėlį, motivacijas, veiklą ir tos veiklos pasekmes. Tačiau man rodos, kad kai mes pradedam kalbėti apie politiką, čia paaiškėja, kad ta kolektyvinės atsakomybės sąvoka yra ne tik galima, bet tiesą sakant ir plačiai taikoma. Na, vienas tokių akivaizdžiausių pavyzdžių kolektyvinės atsakomybės politikos sferoje yra be abejo vyriausybės veikla. Kai vyriausybė atsistatydina, jie atsistatydina kolektyviai, taip sakant, prisiima politinę atsakomybę už savo, dažniausiai kokią nors nevykusią veiklą ar nutikusį skandalą ir jau ten nebėra aiškinamasi, reiškia, ar kažkuris tai ministras, ar jau jo labiau ministro patarėjas, kuris atėjo su tuo ministru, kad jis tai čia nieko blogo nepadarė, ne? Kad jį reikia kažkaip tai čia galbūt ir palikti dirbti, atleisti reikia tik tai ministrą pirmininką, kuris čia prisidirbo, sakykime, ar ne, to hipotetiniai situacijai. Ne, paprastai vyriausybė prisiima atsakomybę in corpore, kolektyviai, kaip visuma,
Ir mes tame nematom nieko blogo, tiesą sakant, matom priešingai tame logiką, politinė atsakomybė yra kolektyvinė. Ir jau turėdami apsišarvavę, taip sakant, tokia na, labai paprasta kolektyvinės atsakomybės politinė samprata, mes galim pradėti kalbėti apie piliečio ir valstybės santykį, kuriame pilietis, ir čia aišku, manau, verta prisiminti Tomą Hobsą, pilietis deleguoja savo kaip individo teisę į smurtą visų pirma, politiniai valdžiai. Ir tuo pačiu, aišku, deleguoja ir, ar deleguoja, ar čia greičiau galima būtų sakyti, dalinasi, nes ta atsakomybė veikia vis tik dvi krypčiai. Deleguoja ir tuo pačiu prisiima atsakomybę už tos politinės valdžios veiklą. Ir būtent šia prasme mes galim kalbėti apie tai, kad pilietis yra atsakingas už tai, kaip elgiasi jo valstybė. Ar jis kiekvienu atveju, kai ta jo valstybė elgiasi netinkamai, yra kaltas? Žinoma, kad ne. Tačiau atsakomybė, tas vat, angažuotumas, dalyvavimas savo valstybės ne tik sąrangoje, bet ir jos veiksmuose jisai be abejo išlieka. Na ir paskutinis toks argumentas, kuris yra tik tai to antrojo argumento tesinys ar vedinys. Lygiai kaip mes galime ir tiesą sakant darome, džiaugiamės savo valstybės pasiekimais, pergalėmis sportuose, čiose įvairiuose ir panašiai. Lygiai šia prasme mes galim kalbėti ir apie tai, kad valstybės pilietis dalyvauja ir tos valstybės nesėkmėse. O čia šiuo atveju, kai kalbam apie atsakomybę, be jokios abejonės kalbam būtent apie kažkokias tai nesėkmės, ar ne? Reikia prisiimti atsakomybę tada, kai kažkas nutinka netinkamai, neplanuotai ir panašiai. Aš galbūt pradėsiu nuo to, kad aš bent jau toje tavo išdėstytoje savočiškoje faktų grandinėje išskirčiau, kad ne tik nuo Hobso turbūt mes galime žymėti tą kolektyvinės atsakomybės atsiradimą. Aš čia taip paremdamas gal net savo argumentą sakyčiau, kad aš apskritai matyčiau kolektyvinę atsakomybę visur, kur susiduria bendruomenė arba dauguma su individu arba kažkokio individualios valios raiška. Ir kaip visi kartaginiečiai Romos akivaizdoje buvo atsakingi už Kartaginos puolimus, arba visi hugenotai buvo atsakingi už religinės skirtis ir iššūkį katalikybėje Prancūzijoje ir panašiai. Tai ta schizma, šita trintis tarp individualios valios ir kolektyvinės valios, jinai yra sena ir jinai, man atrodo, ką aš noriu pabrėžti, susijusi ne tik su dabartinė valstybės sąranga. Dabartiniai valstybės sąrangoje šita kolektyvinės valios funkcija, jinai tiesiog yra ištobulinta. Ir aš pasakysiu, kodėl aš nesutinku su kai kuriais tavo teiginiais, bet gal pradėsiu nuo tokių trijų dalių. Tai pirma, kaip man atrodo, kodėl veikia tas kolektyvinės kaltės arba bendros kaltės mechanizmas. Šita labai gerai yra mano galva išdėstė pokario filosofai ir tas kolektyvinės kaltės konceptas apskritai susiję su Karlo Gustavo Jungo apmąstymais po antro pasaulinio karo, kalbant apie vokiečių kultūrinės erdvės, netgi atsakomybę už tai, kas įvyko antro pasaulinio karo metu. Bet šiaip į naują lygį visą diskusiją perkelęs yra Karlas Jaspersas. Ir Jaspersas išskyrė tas kaltės dalis, kurios mano manimu iš tikrųjų ir veikia, tik tai klausimas, kaip jos veikia ir kiek mes galimės pateisinti. Tai pirmas dalykas turbūt, kai mes kalbam apie asmeninę atsakomybę ir asmeninę kaltę stebint tai, kas įvyko, tai čia yra absoliučiai privatus aktas ir aš manau, kad dauguma sutiks, kad priversti kitą žmogų jaustis kaltu galbūt ir galima kažkokiais sistemingais veiksmais, bet kokiu atveju tai nėra vaisinga ir tai nėra ta veikimo schema, kuri duotų kažkokių rezultatų. Kitas dalykas yra, kai mes perkeliam visą tai į teisinę arba politinę erdvę, kaip tu sakei, tai teisinė erdvė, tas kolektyvinės kaltės mechanizmas, jis pakankamai sudėtingai funkcionuoja būtent todėl, kad teisinė erdvė reikia įrodyti kiekvieno veiksmo
konkrečią apraišką arba įrodyti kiekvieno veiksmo poveikį tikrovėje. Tai įrodyti kolektyvumą šiuo atveju yra labai sudėtinga, ką turiu siminė, kalbėdamas apie Niurnbergo procesą, kodėl buvo teisiami ne visi, nes buvo suprantama, kad kiekvieno individo veiksmai ir indėlis toje sistemoje buvo skirtingi. Ir yra, tu čia taip kaip trivialę pateikiai, bet ta pati Hannah Arendt daug mašius apie atsakomybę tų, kurie dalyvavo totalitarinių režimų vykdomose nusikaltimuose, yra suformavusi tą trivialią mintį, bet išreiškus ją gražiai, kad bendra kaltė yra niekieno kaltė, tai iš esmės, kad kalbėdami apie kaltę kaip apie bendrą kažkokį visus apvienijantį reiškinį, mes iš tikrųjų prarandam pačią kaltės sampratą, nes kaltė susijusi su individualia atsakomybė ir jos prisimimu. Ir yra tas trečias Jasperso išskirtas lygmuo, tai yra metafizinė kaltė, tai yra kaltė, kuri užklumpa, sakykim taip, jinai suvokiama taip pat individualiai, bet jinai užklumpa suvokus save kaip daugio dalį. Tai yra, jinai atsiranda iš solidarumo, suvokus, kad tu esi, na, tarkim, nacių Vokietijos sistemos dalis, arba tu esi apskritai žmonijos dalis ir matant įvairius nusikaltimus vykdomų žmonijoje, tave apima kaltės jausmas, dėl kad tu esi dalis kažko. Tai ta metafizinė kaltė, jinai turbūt arčiausiai tos kolektyvinės atsakomybės, apie kurią mes galim kalbėti. Bet kodėl mano manimu kolektyvinė atsakomybė sunkiai siejasi su individu arba kodėl mes negalim pritemti jos prie individo? Nepaisant to, kad mes kalbam karo Ukrainoje kontekste ir čia yra penktoji mūsų laida skirta šitai temai ir tai neišvengiamai leidžia atsiremti į klausimą, kiek, tarkim, eilinis rusų tautos atstovas yra atsakingas už dabartinės Rusijos valdžios režimo vykdomus veiksmus ir turbūt būtų emociškai atrodytų teisinga ar populiaru sakyti, kad štai taip kiekvienas iš jų yra atsakingas, nes jie, jeigu ir nerinko kažkokios valdžios, tai bent jau prisidėjo savo pasyvumu ar nieko nedarimas, taip pat yra kaltė ir panašiai. Bet visgi mes kalbam apie tai, kad mes vertinam tam tikro asmens veiksmus ir vertinam tam tikrą valią. Tai ar mes galim paskirstyti tą valią ir ar mes galim pasakyti, kad štai žmogus, kuris tiesiog dalyvavo arba yra tam tikro veiksmo moralinis dalyvis, ar ne, to veiksmo susumavus, kad jam tenka ta bendroji kaltė ir kad mes galime jam padalinti tam tikrus kaltės vienetus. Tu pats užsiminėjai apie pavyzdį, kaip politinė erdvė tai yra padaroma ir man atrodo, kad čia geras pavyzdys yra į mano pusę. Kodėl būtent vyriausybės atsistatydina visos? Todėl, kad vyriausybėje patenkantis moralinis subjektas, tam tikras asmuo, jisai pasižada, suvokdamas savo papildomą atsakomybę valstybės atžvilgiu, jisai pasižada prisimti atsakomybę už tam tikrą grupę. Tai yra, na, tam tikras pažadas sąmoningai padaromas. Vėlgi, tai yra netgi ir paties ministro veikimo modelį. Ir ne, jisai negali veikti kaip atskiras subjektas, jisai veikia kaip vyriausybės dalis. Ar kiekvienas tam tikroje teritorijoje ar tam tikroje valstybėje gimė žmogus pasižada prisimti atsakomybę už visus bekintančios ar nekintančios valdžios veiksmus? Hipotetinis klausimas, į kurį aš drįščiau atsakyti ne, todėl kad dažnu atveju tu tiesiog negali išreikšti savo individualios valios arba paprasčiau sakant pasirinkti tos valdžios arba pasirinkti tam tikros struktūros, kurie įgyvendinama tai, kas tau atrodo moralu ar ne. Pradžioje aš citavau Marką Raifą, šių laikų filosofą, kuris rašo nemažai apie šitą temą, ir jo pagrindinė kritika kolektyvinė atsakomybė yra būtent ta, kad kolektyvinės atsakomybės atveju tos moralinės struktūros, kurias mes šiaip bandom suformuoti, jos neveikia. Būtent todėl, kad egzistuoja kolektyvinės atsakomybės modusis. Tai reiškia, kad grįžtant prie Arendt teiginio, kad kaltė gali funkcionuoti tik tada, kai mes išskiriam kažkokias individualias valias, kaip Niurnbergo procese, ir galim jas pamatuoti ir pasakyti, štai šitas žmogus kaltas tiek. Jeigu mes taiga pasakom, visi yra kalti, tik tai mums reikia tą kaltę išdalinti po vienetą tam tikrą, ar ne, 300 milijonų kaltės, tos 300 milijonų mes padalinsim ir išdalinę visiems po lygiai, išskirsim, kad štai šita tauta yra kalta, tai tos kaltės kaip tokios ir nelieka. Ir Raifo pastebėjimas, jis beje pateikė ir nemažai tokių pavyzdžių, kaip įvairios situacijos, kai totalitariniuose režimuose
atvirkščiai tas kaltės jausmas primetus kolektyvinės kaltės modus, jisai silpnėja todėl, kad žmonės pradeda galvoti, a, na tai jeigu mes visi esam kalti, tai ta kaltė kaip tokia, jinai yra iš esmės neturinti jokios aiškios prasmės, nes kas mūsų laukia, tai yra bendra bausmė, ar ne? Tai mes į tą bendrą bausmę galime atsakyti tuo pačiu. Ir tada prasideda skirtingų kolektyvų, skirtingų bendruomenių, skirtingų žmonių grupių kova, kuri iš esmės ir lydi link kažkokio naujo kaltės permetimo, naujo kaltės transformavimosi ir atsiranda daug kolektyvinių kalčių. Ir turbūt esminis pavyzdys iš istorijos būtų net ne antrojo pasaulinio karo pokario metai, o būtent pirmo pasaulinio karo pavyzdys, kai suformuota kolektyvinė vokiečių tautos kaltė, jinai tapo resentimento tam tikro jausmu ir jinai galiausiai išvirto į keršto, į kaltės neprisėmimo, kaltės vengimo arba kiekvieno individualiai ištirpimo toje bendroje kaltėje, neprisėmimo jos reiškinį. Tai kitaip sakant, kolektyvinė kaltė pirma yra niekaip nenustatoma, kalbant apie tokius darinius kaip valstybė, tauta. Jeigu mes nepakelsim į aukštesnį lygmenį ir nepradėsim formuoti politinės struktūros, kurioje bus aiškiai nustatytos moralės normos, kur bus prisimama ta atsakomybė, kaip tavo minėtos vyriausybės pavyzdžių. Antra, praktiškai neįmanoma jos lygiavertiškai išdalinti, tai yra na, pasverti, kiek kiekvienas individas turėtų atsakyti už tos valdžios veiksmus, tai jeigu mes negalim pasverti, kokia yra ta kaltė, tai mes negalim kalbėti apie aiškią atsakomybę. Na ir trečias dalykas, kad dažnai kolektyvinės atsakomybės jausmas, jisai atvirkščiai netgi pastumėja link tų moralinių struktūrų atsisakymo ir tie žmonės, kurie net ir nėra padarę jokių tiesioginių nusikaltimų, jie pradeda jausti kaltės bendros jausmą, kuris jos pastumėja iš esmės ne link didesnės atsakomybės, o link atsakomybės nusitrinimo ir tiesiog sakymo, na gerai, jeigu mes visi kalti, tai koks tada yra skirtumas iš esmės, koks tada yra tas moralinis vertas, kuriuo mes galim kažkaip pasverti kiekvieno individo veiksmus ir tada lieka tik tai kolektyvinė atsakomybė iš esmės, su kuria mes turim reikalų ir kuri, grįžtant prie antro punkto, nėra niekaip išdalinama, nėra niekaip pasveriama ir negali būti niekaip fiksuojama. Man labai gaila, kad tu vis tik praignoravai mano pasiūlymą skirti kaltį ir atsakomybę ir savo argumentacijos vartoja sinonimiškai. Aš pabandysiu vis tik pasakyti, kodėl šitos dalykus reikia skirti, nors jie ir giminiški. Paimkim pavyzdį, kuris, taip sakant, arčiau kūno, nekalbėkime kol kas apie Rusiją, nors be abejo čia eilinių ar pavienių rusų atsakomybės klausimas čia yra fone, galbūt prie dar grįšime, bet pakalbėkime apie holokaustą Lietuvoje. Ne? Rugsėjo 23 dieną mes minim Lietuvos žydų genocido dieną ir ne, aš pasidalinsiu, taip sakant, savo individo Lietuvos piliečio ir lietuvio jauseną. Aš jokia prasme nesijaučiu ir nesu kaltas dėl holokausto Lietuvoje. Taip negaliu netgi būti kaltas dėl jo, todėl kad aš gimiau gerokai po jo. Ne? Ir santykis, kurį aš galiu turėti su juo, yra nu, geriausia atveju kažkokio įsivaizdavimo, nes netgi asmeninės atminties holokausto aš neturiu. Taip, kad kalbėti apie mano kaltę už Lietuvos žydų genocidą yra nu, tiesiog absurdiška. Absurdiška, todėl kad aš niekaip negalėjau tame net sudalyvauti. Tačiau, kai mes kalbam apie atsakomybę, aš be abejo irgi nesijaučiu atsakingas už holokaustą, bet jaučiuosi, bet čia jau pasakyti, kad čia, taip sakant, aš ne prie ko, man nebeišeina. Ir man nebeišeina, todėl kad aš manau, kad aš vat galvoju, kodėl man nebeišeina ir mano vienintelis atsakymas yra tas, kad aš čia būtent kaip lietuvis, kaip Lietuvos visuomenės narys ir kaip Lietuvos, jeigu nori, politinio kūno, valstybės pilietis, jaučiuosi atsakingas už tai, ką kažkas kitas darė lietuvių, Lietuvos vardu. Ir mažų mažiausiai aš jaučiuosi atsakingas, kad mes prisimintume tai. Aš jaučiuosi atsakingas, kad mes galbūt
rastume būdus susitaikyti su palikuonėmis tų, kurie buvo nužudyti, su tos bendruomenės atstovais. Aš taip pat jaučiuos atsakingas už tai, kad mano bendruomenė daugiau niekada tokiais nusikaltimais neužsiimtų. Ar ne? Ir va čia yra atsakomybė, bet nėra kaltės. Yra atsakomybė, kuri yra visai kitokia, nei jeigu tu nori atsakomybę tų, kurie betarpiškai ir vykdė tos nusikaltimus. Ne? Ir čia paradoksas, man atrodo, yra netgi tame, kad va, kai kalbam apie tokią politinę arba pilietinę, šitam kontekste man tai sinonimai, atsakomybę, tai čia kaip tik gaunasi toks keistas dalykas, kad čia kaip tik kalbėti apie individualią atsakomybę yra ganėtinai keblu. Čia žymiai lengviau ir paprasčiau ir netgi produktyviau yra kalbėti būtent apie kolektyvinę atsakomybę. Nei vienas pavienis rusas nėra atsakingas už tai, kad Putinas valdžioje ir kad Rusija vykdo tokią agresyvią politiką ir taip toliau ir panašiai. Sustabdyti dabar kokį nors rusą ir sakyti, tu, Rusė, esi dabar atsakingas ir, taip sakant, daryk kažką tai. Nu, galima, bet neatrodo labai produktyvų. Lygiai taip pat, kaip ir tų rusų, kurie sako, kad aš protestuoju prieš Kremliaus politiką, todėl nesakykite, kad čia rusų visuomenė palaiko, lygiai taip pat neveikia. Čia būtent tai, kad pavieniai individualūs aktai čia nėra lemiami. Būtent lemiama yra tai, kad yra kolektyvinė valia, yra kolektyvinė visuma, jeigu nori, iš kurios išplaukia ir kolektyvinė atsakomybė. Duosiu vėl pavyzdį iš asmeninio gyvenimo ir iš, taip sakant, iš asmeninių pergyvenimų. Aš galiu kiek noriu sakyti, kad krepšinis yra visiškai beviltiška sporto šaka, kurią reiktų uždrausti ir atskirti nuo valstybės, bet tai niekaip nepaneigia fakto, kad lietuviams, nors va štai yra vienas lietuvis, kuris sako, kad krepšinis yra draustinas, kad lietuviams, nu tai yra religija numeris 2, o gal net ir numeris 1, ar ne? Vat būtent čia kažkokia tai kolektyvinė valia, kolektyvinė visuma, kuri yra gerokai svarbesnė už pavienės. Ir pavienės aš nesakyčiau, kad jos yra visiškai ignoruotinos, bet jos mažų mažiausiai čia yra gerokai mažiau reikšmingos. Tuo blogiau faktams. Grįžtame į to blogių faktams, aš Paulius Gritėnas. Ir aš Viktoras Bachmetjevas. Ir šiandien diskutuojame tema, ar individas yra atsakingas už valdžios veiksmus. Ir prieš pertrauką gavau Viktoro atsaką, į kurį norėčiau pats atsakyti, nes man atrodo, kad likau šiek tiek nesuprastas. Turbūt kiek per painiai ir kiek per greitai bandydamas išdėlioti daug minčių, kurias turėjau galvoj kalbėdamas apie šitą santykį individo ir valstybės. Tavo pagrindinis priekaištas man, kad aš visgi neatsižvelgiau į tą būtinybę atskirti kaltę ir atsakomybę. Ir man atrodo, kad aš to tai padariau pakankamai sąmoningai ir tai plaukė iš to, ką aš dėščiau. Kalbėdamas apie tai, kad tiek kaltės, tiek atsakomybės savokos nebūtinai yra sujungtos, taip kaip tu sakei, ta prasme, nebūtinai eina viena, plaukia viena iš kitos ir nieks neprivers turbūt jų plaukti viena iš kitos. Bet kita vertus, mes kalbame apie du skirtingus lygmenis, kuriais jos funkcionuoja. Mūsų formuluojamam klausime, mūsų pasirinktai temai, mes kalbam apie tam tikrą politinę arba teisinę galbūt iš to plaukiantį lauką. Ar ne? Kai mes sakom, ar individas atsakingas už valstybės veiksmus, tai mes nesakom, ar individas gali jaustis
arba gali nesijausti atsakingas už didesnės žmonių grupės tam tikrą poelgį, ar jis gali jausti kaltę, ar jis gali jausti atsakomybę. Tai teoriškai tai, ką tu man pasakėjai, ta prasme, tos pavyzdžius, kuriuos tu man vardinai, tai aš taip aš sutinku, ta prasme, individas gali jaustis arba nesijausti tam tikro proceso dalim. Kita vertus, kolektyvinė prasme, ta individuo laikysena, jinai gali reikšti ką nors arba gali nereikšti. Kai tu sakai, kad, tarkim, tavo atžvilgiu, tavo nenoras būti krepšinio tautos ar krepšinio namų dalimi yra išreikštas, bet štai jisai nieko nekeičia. Ne? Tai viena vertus taip, kita vertus mes kalbam apie tave šiuo atveju kaip apie tokį neutralų, didelės šiuo atveju įtakos neturint ir ne kažkokį moralinį veikėją. Jeigu, tarkim, koks Arvydas Sabonis atsistotų ir pasakytų, žinote, mes nebesam krepšinio tauta, arba aš nebesijaučiu krepšinio tautos dalimi, tu turbūt pasakytum, kad jo balsas yra svaresnis visgi negu tavo šitame klausime, nes jis yra tam tikras, moralinė prasme dalyvis to lauko ir formuojantis tam tikrą struktūrą, pasitikėjimą, autoritetą, ar ne? Tai ką aš noriu pasakyti, kad tam tikrose sistemose tam tikri asmenys ir tam tikrų asmenų pavienio atsakomybė kartais yra didesnė, mažesnė ar panašiai jinai skiriasi, arba ją galim graduoti, arba jinai veikia visai skirtingai. Tai kai tu paminėjai tą pavyzdį, kad štai tu tam tikroje sistemoje neturi balso, tai mes turim pripažinti, kad kai kurie asmenys kaip tik jį turi. Ir tada klausimas, ar jų krinta didesnė atsakomybė, ar kaltė, čia jau kaip tu panorėsi, yra absoliučiai atviras. Kitas dalykas, man atrodo, kad svarbu yra kalbėti apie tai, kad, iš esmės mes šiek tiek suplakam moralės ir politikos temas, nepaisant to, kad jos neatsiejamos, bet mes kai kur perkeliam moralinius veiksnius į politinius ir atvirkščiai. Tai kai mes kalbam apie politinės struktūras, kurias tą kalbėjimą užduoda mūsų tema ir sakoma, ar individas atsakingas už valdžios veiksmus, ar ne, tai politikoje moralė funkcionuoja arba jinai gyvendinama būtent per tam tikrus susitarimus ar per papildomus susitarimus ar per tai, kas yra sakoma kaip politinė etika arba kas yra politinė teisė arba tos galios, kurios įtvirtintos ne kažkokiam moraliniam imperatyve, kuris mums nušviečia kelia panašiai kaip žvaigždėtas dangus, bet jos yra įtvirtinamos kažkokiuose politiniuose susitarimuose, kažkokiuose aktuose, dėl kurių viena vertus yra bendrai sutariama, kita vertus tas bendras sutarimas nebūtinai kyla iš tikro bendro sutarimo, kaip mes puikiai suprantam. Tai jeigu apskritai moralinius susitarimus tam tikrus mes galim laikyti kolektyvinio etoso, kaip jį pavadinti sociologai dalimą, ne, sakyt, kad štai, tarkim, krikščionių bendruomenė 10 dievo įsakymų yra svarbus ir tu juos pažeisdamas iš tikrųjų gali, tarkim, užsitraukti tos bendruomenės nemalonę arba tapti kaltas ar atsakingas jų akivaizdoje. Tai politinė prasme, moralė funkcionuoja kiek kitaip ir jinai yra kaitoma ir jinai yra priklausoma iš dalies nuo politinės galios. Tai yra pati struktūra formuoja kartais savo moralę. Ir jeigu tu nesi tos struktūros dalis, tau labai sudėtinga vienaip ar kitaip interpretuoti tą moralę arba būti jaustis atsakingu ar kaltu ar kokį tu tik panorėsi šiuo atveju priskirti epitetą šitam reiškiniui. Ką aš turiu galvoj, kad viena vertus mes dažnai sakydami štai visa rusų tauta yra kalta dėl, mes tai sakom politiniam lygmenį, mes tai sakom sakydami, maždaug visigi jūs balsavote, ar ne, arba visi jūs nebalsavote, arba visi jūs turėjote kažką politinę valią, galime reikšti politinę valią. Iš tikrųjų, mano galva, mes turime galvoj labiau tą Jasperso metafizinę kaltę, tai yra, mano galva, tai yra metafizinė, moralinė, yra sinonimiškai šiuo atveju vartotina, tai yra kaltė dėl to, kad tu esi tam tikro daugio dalis. Tu kaip individas esi tam tikro daugio dalis ir ta kaltė tau tenka kartu su buvimu to daugio dalim. Politinėje sistemoje aš nepripažinčiau tokio kaltės priėmimo, nes kaip minėjau, čia moralę formuoja ne kažkoks vidinis etosas, vidiniai besiformuojantis santykiai, o ją gali puikiausiai formuoti tam tikrą politinę galę. Ne? Ir čia einant prie konkrečių pavyzdžių, tai yra tai, kai buvo drastiškai keičiama Rusijos konstitucija, ar ne, kai buvo be vis labiau mažinamos pilietinės, politinės galios, atstovavimo galios ir panašiai, tai mano galva tuo pačiu mažino ir individo kaltę, nes, jeigu pati politinė struktūra, jinai
izoliuojasi, jinai uzurpuoja tą galią, jinai susikuria savo moralę. Ir jinai sako, štai mes dabar būsim tie, kurie turim galią ir tie, kurie prisėmėm atsakomybę už tai, kas vyksta. Tai kaltinti individą vis sudėtingiau, dėl to, kad jis nedalyvavo tame procese. Jis galėjo priešintis tam, bet iki tam tikros ribos. Ir tarkim, na, kaip mes imsim domėn tos rusus, kurie priešinasi? Kaip mes imsim domėn tos, kurie dabar sėdi uždaryti areštinės ar kalėjimus? Ar, ne? Ar mes sakysime, nepakankamai priešinatės, nepakankamai prisėmėt atsakomybės? Teoriškai tu gali taip sakyti, aš vėlgi suteikiu tau tą galimybę ir sakau, taip, galbūt teoriškai tu gali sakyti, per mažai jūsų, aritmetika per maža, ne dauguma, ne 300 tūkstančių išėjo, o tik 30, bet eidamas tuo aritmetiniu keliu vėlgi tu būsi priverstas įstrikti paradoksą tam tikram ir sakyti, na dabar išsidalinkite kaltę po lygį, ar ne? Ir net jeigu tu paklausi aršiausio kritiko, Rusijos opozicijos, turbūt, iš Rusijos šiuo atveju režimo kritiko, paklausė, ar Navalno ir Putino kaltė yra vienoda. Jeigu jisai bus sąžiningas, jeigu jisai nesivadovaus, nežinau, kažkokiu abstrakčiu vienio principu, kad visi rusai yra rusai ir ne dėl to jie kalti, jisai bus priverstas sakyti, kad taip jų lygmenis yra skirtingi. Galbūt ir Navalnas turi kažkokios kaltės, ta prasme, kad na, ten galėjo padaryti daugiau įtakos ar ne, galėjo kažkaip keist, galėjo daugiau žmonių suvienyti, per mažai dirbo, per mažai darė tam savo poziciniam darbe, bet režimo atstovo kaltė vis tiek bus didesnė ir tada tu įstriksi tame, kad tu pradėsi svert kaltes ir atsakomybės ir niekaip neišeis iš paradoksų kelio, kas mano galva rodo, kad mes galim teoriškai brėžti kažkokius vektorius individų kaltės ar kalbėti apie ją metafizinę prasme, bet politinę, teisinę ar netgi tam tikrą prasme, jeigu mes suvoksim, kaip veikia politinė moralė prasme, mes niekaip negalėsim įvertinti jų veiksmų sąžiningai. Nu, tu vis tiek užsispyrusiai suplaki atsakomybę ir kaltę į vieną ir kai tai bus, tai aišku, kad tu ir liksi šitam tokiam metafiziniam snaudulį, neatsiras aiškumo. Vis tik kaltę ir atsakomybę reikia skirti. Daviau jau kelis pavyzdžius, nu, pasakysiu dar vieną skiriamą į bruožą. Kaltę galima išpirkti, kaltė gali baigtis, ar ne? Gali atlikti bausmę ir panašiai. Atsakomybė niekur nedingsta, niekada. Atsakomybė nėra tas dalykas, kurį tu gali vat, paimti ir sakyti, aš nebe. Viskas susimokėjo. Čia galima ir daugiau kalbėti, bet jeigu mes neatskirsim šitų dalykų, vat, nes visas tavo pasisakymas dabar buvo apie tai, suraskim kaltus. Suraskim kaltus. Ne? Kalti aiškus. Aišku, kad Putinas kaltas. Aišku, kad Kremlius kaltas. Aišku, kad politinė valdžia kalta. Aišku, kad tie Rusijos kariuomenės vadai, kurie duoda nusikalstamus įsakymus, yra kalti. Ir čia ir teisinės kategorijos, ir jeigu nori, metafizinės. Bet mes kalbam ne apie kaltę, mes kalbam apie atsakomybę. Ir tas pats Navalnas, jeigu tu paklausi. Jeigu tu jo klausi, ar tu kaltas, Navalnai, aš nežinau. Tiesą sakant, net kvailas klausimas. Nu, kaip jis gali? Bet jis atsakingas, be abejo. Būtent todėl jis elgiasi taip, kaip jis elgiasi. Jis pat žino, kad jis atsakingas. Tie rusai, kurie išeina iki šiol, aišku, mes ten jų nelabai ir matom, išeina į Rusijos miestų gatves, protestuodami prieš tą režimą. Ir išeidavo nuo pat karo pradžios. Ir išėjo 14 metais. Jie žino, kad jie yra atsakingi. Jiems tas klausimas nekyla, ar kalti? Ne. Atsakingi? Taip. Taip. Ir čia, man atrodo, yra svarbu dar įvesti dar vieną dalyką, nes tu Jaspersą naudojas ir be abejo Jaspersas visai neblogas, kaip man atrodo, kaip pradiniam taškui, bet vis dėlto ta metafizinės atsakomybės kategorija, jinai yra per plati. Todėl, kad jinai iš karto peršoka, na, pavadinkim tai, į bendražmogišką lygį. Ir va šitoj metafizinėje atsakomybėj tiek rusai, tiek, reiškia, vakarų lyderiai, tiek lietuviai, ir mes visi, taip sakant, sugulam į vieną plokštumą, ir vat karas vyksta, ir kaip negerai, ir mes čia visi dabar atsakingi. Ir šita plotmė yra metafizinės atsakomybės, aš ją vadinčiau bendražmogiškos atsakomybės, mes ją visi jaučiam, mes visi sėdim ir galvom, kągi padaryti, kad tas karas baigtųsi, ar ne? Jaučiamės atsakingi. Bet man atrodo, yra labai svarbu suvokti, karas yra ir politinis veiksmas. Ne šiaip čia kažkas kariauja, kažkokie abstraktų žmogeliukai. Tai yra Rusija, valstybė, politinis vienetas,
Ne? Ne Putinas, ir čia dėl to taip svarbu. Rusija užpuolė. Putinas davė įsakymą, bet puola, tai valstybė. Ne vienas Putinas ten bėgioja po apkasus, ar ne? Ne? Veikia visa valstybės mašina, institucijos veikia. Ne? Žiniasklaida veikia, parlamentas veikia, kad ir koks jis ten būtų kišeninis. Ne? Visi tie vajankamatai, kaip jau lietuviškas jau net ir pamiršęs, ar ne? Ir taip toliau ir panašiai. Ir tai Rusijos valstybė kariauja. Ir dabar pasakyti, ne, ne, mes šitą peršokam, ar ne? Peršokam, reiškia, yra Putinas ir tada jau toks metafizinė atsakomybė, mes čia visi. Ir man atrodo, tai netiesa, aš su rusų ir opozicionieriais dažnai apie tai kalbu. Ir labai mėgsta kalbėti. Tai čia Putina legitimavo vakarų lyderiai, spausdami jam ranką. Ne. Putina visų pirma legitimavo Rusijos visuomenė. Rusijos visuomenė. Ir jį laikė valdžioj. Ir tada, kai jis uždarinėjo nepriklausomą žiniasklaidą. Ir tada, kai pilietinis karas Čečenijoje buvo malšinamas. Ar ne? Ir tada, kai prasidėjo invazija į Gruziją. Ir dabar pasakyti, ne, ne, mes šitą peršokam. Nes čia dabar yra metafizinė jau visų atsakomybė. Ne, yra dar tarpinė. Ir jinai yra būtent politinė. Būtent politinė. Yra tokia valstybė, Rusija. Ir ta Rusija egzistuoja būtent todėl, kad ten esama tam tikro konsensuso. Tarp piliečių, tarp institucijų, tarp politinės galios, tarp ekonominės galios. Ir tie, kas tenai dalyvauja tame, jie neša atsakomybę. Va čia vat vienas baisiausių dalykų, beje, jis ne tik Rusijoje gajus, Lietuvoje taip pat, yra tokių apolitiškų patriotų. Aš, reiškia, angažuotas savo šaliai, bet daugiau, man, reiškia, aš apsibrėžiau, kaip tam sovietiniam siaubo filme, tas vienuoliukas nuo raganos, su kreida. Baubas. Baubas, jo, toks buvo. Aš, reiškia, aš šiaip už Lietuvą, bet manęs daugiau niekas nedomė. Taip sako, čia kaip anglai sako, noriu ir turėti tortą, ir jį suvalgyti. Nu, taip nebūna. Ne? Jeigu jau tu nori, taip sakant, mėgautis krepšinio pergalėm, tu su tuo, taip sakant, nori džiaugsmais mūsų visuomenės pasiekimų mėgautis, tu tame taip pat ir dalyvauji. Tu neši atsakomybę. Ne? Ir čia apie kaltę jokios kalbos nėra. Čia būtent apie atsakomybę. Aš pabaigai patikslinsiu kelis dalykus. Vėlgi, tu dar kartą sakai, kad aš neatskiriu kaltės atsakomybės. Kodėl? Aš dar kartą pamanysiu dar paprasčiau paaiškinti. Dar paprastesnis paaiškinimas būtų toks. Man atrodo, kad kai tu kalbė apie atsakomybę, tu nuėmi tą pirminį kaltės paviršių tokį, tarkim, tu kalbėjai apie holokaustą, ne, ir mūsų atsakomybę. Taip, esame, aš su jums sutinku, kad iš tikrųjų mes nedalyvavę tame ir neturėdami tiesioginės kaltės, mes galim jausti atsakomybę. Bet kodėl mes jaučiam atsakomybę? Todėl, kad mes suvokiam kažkokią iš perspektyvos mūsų kaip bendruomenės dalyvių kaltę. Tai yra atsakomybė susijusi su kaltės suvokimu. Ir galiu purtyti galvą, kiek nori, Viktorai, man atrodo, kad neišvengiamai atsakomybė ateina tik iš to, kad yra suprasta, kad kažkas įvyko, ar ne, yra įvykis ir yra to įvykio apmąstymas. Ir to įvykio apmąstyme yra suvokiama, kad kažkas nutiko ne taip, kaip turėjo nutikti. Ir tas nutikimas ne taip, kaip turėjo nutikti, yra iš dalies įtakotas ir mano arba žmonių, su kuriais aš save asocijuoju, komandos kažkokios bendruomenės ar panašiai veiksmų. Ir man atrodo, kad tas atsakomybės ir kaltės išskirimas šiuo atveju įstinka, kai mes kalbam apie veiksmus, kurie vyksta dabartie ir kuriuose kažkas galbūt nedalyvauja, bet kita vertus, jeigu mes kalbam apie, tarkim, rusų opozicijos suvokimo atsakomybės, kodėl dalis jų sako, čia Putinas, ar ne, todėl, kad dalis jų nesuvokia kaltės būtent jausmo. Ir šita prasme, man atrodo, kad kaltės ir atsakomybės ta sąsaja, jinai egzistuoja ir tu negali kalbėti apie vieną arba kitą. Tai šitas dalykas yra labai svarbus. Ir tai, ką tu pasakėjai, tarkim, apie Rusijos opozicijos atstovų tą būseną, tai jinai absoliučiai normali, tik kita vertus, tu pats, man atrodo, savo pasisakymą ir rodai, kodėl jie taip jaučiasi ir kodėl jaučia poreikį gintis. Nes tu sakei, dalyvauja visa Rusijos visuomenė, ne? Dalyvauja, tai yra ne Putino karas, tai yra Rusijos karas. Tai vėlgi tu įstringi tam paradokse, senam Zenono, ar ne, vienas tikrai atsakingas, tai nuo kada prasideda atsakomybė, nuo kada baigiasi atsakomybė, ir tavo atsakymas yra, kai visi, ar ne? Tavo atsakymas yra daugis, ar ne? Tarkim, Rusijos visuomenė visa turėtų prisimti atsakomybę, arba bent jau, net jeigu tu sakai, kad ne, dalis neturi, arba dalis nedalyvauja kare,
arba dalis, pavyzdžiui, žiniasklaidos atstovų, kurie išvykę į užsienį ir bando dirbti savo pozicinį darbą, kaip tu juos tada įvertini tame? Tu jų neišskiri kaip atskiro subjekto, tu neišskiri jų veiksmų. Tu, sakydamas, Rusija iš esmės paremė Putiną šitam kare kaip valstybę, nelaikai jų valstybės dalimi. Ir man atrodo, čia yra ydingas veiksmas, tai yra vieno žmogaus valia, tu pats savo pasisakymą su tą patinu su valstybė, sakydamas, visa valstybė tam paklūsta. Ne, ne visa valstybė tam paklūsta, net jeigu tie žmonės yra išmetami iš valstybės rėmų, jie vis tiek yra tos valstybės dalis ir jie neprisiema atsakomybės ir neturėtų jaust kaltės už tai, kas vyksta. Tai vis tik pabaigai pabandysiu, nes matau, vis tiek užsispyrusiai nori suvelti viską, kad nebūtų aiškumo. Tie, kurie priešinasi režimui, jie tik ir dar kartą įrodo, kad jie yra nekalti, bet jie jaučia atsakomybę. Labai paprasta. Ir vat kur tu statai vežimą prieš arklį, sakydamas, kad kaltė pirminė, atsakomybė paskesnė. Priešingai. Priešingai. Atsakomybė yra anksčiau už kaltę. Gali būti atsakomybė be kaltės. Pradėjau mūsų pokalbį nuo pavyzdžio apie vaiką. Kiekvienas tėvas jaučiasi atsakingas už savo vaikus, be jokios abejonės. Jokios kaltės ten nėra, niekas dar net nenutiko. Niekas dar net nenutiko. Aš jaučiuosi atsakingas už savo šalies likimą. Kokia čia kaltė? Apie ką čia net nėra, kaltė dar net nešviečia. Taip kad čia svarbu. Ir būtent ką mes turim nustoti daryti, kalbėdami apie Rusijos visuomenę, būtent Rusijos visuomenę, ne Rusijos politinę valdžią, nustoti ieškot kaltų. Kalba eina apie atsakomybę. Ir tą atsakomybę, būtent tie šviesiausi Rusijos visuomenės atstovai, jie kuo puikiausiai demonstruoja ir supranta. Jiems nėra klausimo. Bet vat mes susipainiojom, ir neretai kai kurie iš jų taip pat susipainiojo, galvodami, kad tai reiškia kaltę. Tai vat ką mes šiandien su tavim ir turėjom padaryti? Pasakyti, nepainiokim atsakomybės ir kaltės. Tai du skirtingi dalykai. Gerai, aš nebetęsiu, nors yra į ką atsakyti, bet dėkui visiems, kurio klausėtės. Manau, kad tema tokia, kurią mes dar tikrai galėsim pratesti kitose laidose to blogų faktams, o mūsų prieš tai buvusias yra šitas laidas, galite rasti LRT radiotekoje. Dėkui jums, kad klausėtės, iki kitų susitikimų. Juk kas, jei ne menas, sukūrė didį Leviataną, vadinamą Respubliką arba valstybę, kuris yra nekas kita kaip dirbtinis žmogus, nors didesnio masto ir jėgos už natūralų žmogų, kurį saugoti ir ginti jis buvo sumanytas, ir kurio aukščiausiai valdžia yra dirbtinė siela, suteikianti gyvybę ir judėjimą visam kūnui. Teisėjai ir kiti teismo ir vykdomosios valdžios pareigūnai tai dirbtiniai sanariai. Atlyginimas ir bausmė yra nervai, kurie tą patį daro natūraliame kūne. Visų atskirų jo narių gerovė ir turtai yra gale. Tautos saugumas yra jo rūpestis. Patarėjai, kurie primena visus būtinus jam žinoti dalykus, yra atmintis. Teisingumas ir įstatymai, dirbtinis protas ir valia. Santarvė, sveikata, maištavimas, liga, pilietinis karas, mirtis. Thomas Hobbes. To blogiau faktams.